Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – nardyti kompiuterinėje upėje. Išsiaiškinsime, kuo kompiuteris naudingas ir kuo kompiuteris kenkia. Sužinosime žodžius, ką reiškia nerealus, tai netikras, neįvykdomas. Žodis patikimas reiškia garantuoti. Piragių šeimyną įsigijo kompiuterį. Nerealu, šūkčiojo Pilypas, kai tėtis kėlė vaizduoklį iš didelės kartoninės dėžės. Niekas net nenumanė, kad šis prietaisas sukels tiek rūpesčių. Antrą savaitę šeima pradėjo nerimauti. Pilypas niekam neturėjo laiko. Pasikalbėsiu su juo, pasakė mama ir nuėjo į Pilypo kambarį. Pilypai, ar galiu su tavimi pasišnekėti? Dabar? Mama, kaip tik dabar artėju prie burtininkės kambario. Ji pagrobė mano geriausią draugą Kasparą. Turiu jį išgelbėti. Gal šnektelsime vėliau? Norėčiau būtent dabar, ramiai atsakė mama. Na gerai, burptelėjo nepatenkintas berniukas. Nerimauju, kad nuolat sėdi prie kompiuterio. Aš jau nekalbu apie tai, kaip jis kenkia sveikatai. Mane skaudina kitas dalykas. Ištisas dvi savaitės niekam nerandi laiko. Pietus suvalgai taip, lyg tave kas vytusi. Neskaitai knygų, nežaidi su liučiakėme. Nestebi žvaigždžių, nevažinėji su tėte dviračiu, nepadedi seneliai rožynę. Nenardai su seneliu upėje. Netgi nežaidi su Bartu, geriausiu savo draugu. Tiesa, buvau pamiršusi, turi naują draugą, vardu Kasparas, ar ne? Mama, suprask mane, kompiuteryje turiu ir upę, kurioje nardau, ir dviratį, kuriuo važinėju, ir darželį su gėlėmis, ir dangų su žvaigždėmis. Žinai ką, Pilypai, pasivaišink dabar kompiuterinėmis bandelėmis, o aš eisiu paragauti tų, kurias senelė kaip tik šią akimirką traukia iš orkaitės, pasakė mama. Virtuvėje į pintinėlę ji susidėjo dar šiltas bandeles, indelį braškių, sulčių, užrašė lapelį ir paliko jį ant virtuvės stalo. O kas čia taip skaniai kvepia? Paklausė Pilypas ir šovė į virtuvę. Ant stalo gulėjo raštelis. Esame rožynė prie upės. Kai vakare visi grįžo namo, Pilypas pažadėjo mamai, kad daugiau neleis tiek daug laisvo laiko prie kompiuterio ir patikino, kad šeimos rožynas yra daug puikesnis už kompiuterį. Ir dar pakuždėjo mamai į ausį. Prie kompiuterio negalima prisiglausti. Ir stipriai prigludo prie mamos. Pagalvokime, kas tikra ir kas netikra Pilypo pasaulyje. Atidžiai įsižiūrėjęs į paveikslėlį, pasakyk, ką įdomaus galima patirti išjungus kompiuterį. Pasitaręs, pagalvok, kaip dabar keisis tavo dienotvarkė.
Ačiū už dėmesį. Vaikai, šios dienos pamokėlė baigta. Išsiaiškinome, kad kompiuteris ne tik naudingas, bet ir kenkia. Nepamirškime atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.